Būti. Būti. Aš esu. Aš esu. Aš esu lietuvis. Aš esu lietuvis. Aš esu iš Lietuvos. Aš esu iš Lietuvos. Tu esi. Tu esi. Tu esi labai malonus. Tu esi labai malonus. Jis, ji yra. Jis, ji yra. Ji yra iš Vilniaus. Ji yra iš Vilniaus. Mes esame. Mes esame. Mes esame iš Europos. Mes esame iš Europos. Jūs esate. Jūs esate. Ar jūs esate iš Europos? Ar jūs esate iš Europos? Jie jos yra. Jie jos yra. Kur jie yra? Kur jie yra?